Lemiamo sezono kovos ar lemiami metimai neretai krepšininkams tampa didžiausiais išbandymais. LSU profesorius sporto psichologas Romualdas Malinauskas pateikė keletą patarimų, kurie krepšininkams leistų lengviau susidoroti su slegiančia įtampa ir pasiruošti lemiamoms kovoms. Psichologo teigimu, įtampą krepšininkui sumažinti leidžia ir autogeninių treniruočių taikymas. Autogeninė treniruotė, progresuojančios relaksacijos programa. Dar apie autogeninę treniruotę gal reiktų pasakyti būtinai vieną kitą žodį, nes tai vienas iš įdomesnių ir paprastesnių metodų įveikti streso būseną, įveikti įtampą. Autogeninė treniruotė, sakykime, pagrįsta vaizdinių tokiais kūrimo įgūdžiais. Sportininko gebėjimą lavina pasinaudoti vaizdiniais, kas sportininkui ypatingai svarbu, na, kadangi jeigu tu moki kurti vaizdinius kitokius, tai tu mokėsi mintyse atgaminti tuos judesius, kurių reikia tavo sportiniai veiklai. Toliau kitas momentas, kuris irgi šitos autogeninės treniruotės, kuris praverčia sportininkui visais atvejais, tai yra mokymasis atpalaiduoti raumenis, kažkurias raumenų grupės, nes tai jo derinasi su pačiom emocijomis, tai va irgi labai svarbu. Norėdamas įveikti savo baimės ir nugalėti įtampą, krepšininkas turi save užprogramuoti ir įtikinti psichologiškai. Autogeninė treniruotė dar pagrįsta tuo, kad šiaip, jeigu kažkas yra prie blandiniai tokioj būsenoj, sakykime, ramu, viskas, groja muzika monotoniška, tylus, prislopintas kokio nors skaitovo ar ten trenerio ar psichologo balsas. Ir tada žmogaus sąmonė, to sportininko sąmonė suveikia paradoksiškai. Tos tylios prislopintos komandos pasiekia sportininko smegenis, tampa kaip įsakymai. Sportininkas turi užsiprogramuoti tam, kas jam svarbiausia. Jeigu koks sportininkas jautrus, sunkiai užmiega, jisai turi savo tada pasakyti, va, pasinaudojęs autogeninę treniruotę, kad na, o dabar aš toks esu ramus, atsipalaidavęs, kad aš lengviau ir greičiau užmigsiu. Jeigu kuri sportininką kankina nerimas ar jaudulys prieš rungtynės, tas, sakykime, prieš startinis, tai tas turi savo pasakyti, o dabar aš būsiu ramesnis, labiau atsipalaidavęs ir bus mažiau to jaudulio. Ir sakykime, po visų tų va formulių, po tokio įtvirtinimo toj prie blandiniai tokioj būsenoj, kada tylus balsas labai stipriai paveikia smegenis, tai ir atsiliepia, aišku, atsiliepia ir galima tikėtis geresnių tų rezultatų. Krepšininkai dažnai spaudimo sulaukia ir iš komandos trenerių. Pasak psichologo, krepšininkas turi išmokti save nukreipti į teigiamą veiklą. Niekam nėra paslaptis, kaip krepšinio treneriai gali grubiai pasakyti sportininkui, jį išvadinti visaip, kartais net pažeminti. Tai gali sportininko smegenyse, gali likti ar pusę metų, o gal ir visą gyvenimą, jeigu jautresnis, nors tie sportininkai tai jau ir tai nėra jau tokie jautrus, kaip, sakykime, kiti mes paprasti žmonės. Bet jeigu jisai, na, kaip nors išsiduoda, pasako kokios tos neigiamos mintys, tai tada reikia jį mokyti, sustabdyti, kad jisai pasakytų, jeigu kyla, nu, aš nevykėlis, nes ir vėl tas treneris čia mane barė, tai reikia pasakyti sau stop ir nukreipti tada mąstymą, galvojimą į veiklą. Aš dabar susitelksiu, pažiūrėk, kaip čia varžovai įveikti, arba jeigu ant suoliukos, tai aš dabar stebėsiu komandą, palaikysiu, tiesiog pasakai sau stop ir viskas. Ir jau, kad ta neigiama mintis nedrįstų įlysti vėl į smegenis. Įveikti psichologinį spaudimą ir įtampą jauniems krepšininkams ypatingai padeda vyresnių komandos draugų palaikymas. Labai gerai, kai komanda yra vyresnė,
geresni tokie sportininkai ir turi tokį gebėjimą matyt, įsiklausyt ir padrasint tuos jaunus, neskriaustų jaunų sportininkų, o juos padrasint. Ir jie pasako, va, ir aš, kai buvau jaunas, tai irgi galvojau, kad jeigu jau čia šitai pasakė treneris, tai reikia spjaut ir eit, bet sako, tu nekreip dėmesio, čia neiš piktosis valios, bet to atsiprašė. Tai tu pats matai, čia nieko nėra iš piktos valios, čia viskas yra tik tai varžybinės emocijos. Ir sako, tada ir tas jaunimas atsileidžia, supranta, tai va. Padeda tiesiog, kadangi nėra psichologų, padeda vyresni krepšininkai. Iš tikrųjų, komandos klimatas tai ir laikosi, galima sakyti, ant psichologijos pagrindų, kadangi pagal apibrėžimą, kas tai yra? Tai yra bendra komandos būsena, tai yra bendras komandos susitelkimas, bendras komandos narių įsiklausimas vienas į kitą. O iš kur bus tas susitelkimas, įsiklausimas, iš kur ateina? Jisai ateina iš trenerio gebėjimo įkvėpti, sutelkti komanda, vadinasi, priklauso nuo trenerio irgi psichologinių įgūdžių. Jeigu treneris, jisai tikras lyderis, tai jisai įkvėps, jisai mokės valdyti komandą. O kaip reikia valdyti komandą ir psichologinį klimatą? Tai reikia arba sureikšminti varžybas, tas rungtynes, arba sumažinti jų reikšmę. Tai jeigu treneris mato, kad trūksta sportininkų aktyvumo, kad reikia juos energizuoti, tai jisai turi didinti, sakyti, kad čia, nu, jeigu jūs čia taip daro, tai čia viskas, sugrius pasaulis, troleibusai nevažiuos, čia tragedijų tragedija, dramų drama. Bet arba ten jūs niekada neatleisite savo šitos klaidos. O jeigu reikia sumažinti ir mato, kad iš tikrųjų per didelis jaudulys, tai turi tada treneris nuteikti taip, kad čia žemė neapsivers. Nu, darykite viską, ką galite. Dėkite pastangų tiek, kad galėtų sau pasakyti, aš padariau viską ir tiek. Norint įveikti įtampą prieš lemiamus metimus, sporto psichologas patarė krepšininkams išmokti sutelkti dėmesį. Pagrindinis matyt būdas, kaip įveikti jaudulį prieš baudų metimą, tai yra ištobulinti, išlavinti dėmesio sutelkimą. Dabar paaiškinsiu, kodėl. Tai dėl keletos dalykų. Jeigu tu gebi sutelkti dėmesį, tai sumažėja nerimas tada. Toliau, jeigu tu gebi sutelkti dėmesį, tai tu tada nematai tų pašalinių dirgiklių, tų žiūrovų, tų tūkstantinės minios, kuri irgi daro negatyvų poveikį. Kitaip sakant, reikia išmokti sutelkti dėmesį. Baudos metimai mat priklauso ir nuo sportininko tos raumenų arba motorinės atminties, arba nuo tų vaizdinių ištobulinimo, judamųjų tų vaizdinių kūrimo įgūdžių. Ir jeigu sportininkas mintyse gerai atlieka tą metimą, tai jisai turi gerai atlikti jį sužištomis akimis. Tai kitaip sakant, va, kitas būdas, tai tobulinti metimą su užrištom akimis reikia dirbti. Trečias dar būdas, tai tobulinti metimą esant pašaliniam dirgikliam stipriam. Tai Amerikos sporto psichologai, tai, nu, kadangi jie turi tokias sąlygas, tai žinot, ką jie daro, pasikviečia į treniruotę ten tokias merginas, kurios yra pačios seksualiausios, jas pastato, jos ten visai vaiposi, šokinėja ir turi pataikyti visus metimus. Tai yra labai sunku krepšininkam, bet tai ir yra irgi priemonė sutelkti dėmesį. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group už patikimą aviacijos ateitį.